Gerai, tai jau turime 12 valandų. Sveiki visi. Labai faina, kad neišsigandot šito lietučio ir atėjot su mumis, su Vilniaus muziejumi į pasimatyti į Kirdiejų rūmų kiemą. Tai mes šiandien pasikalbėsime apie šituos rūmus. Tai bus labiau ne paskaita, o pokalbis. Dėl to aš labai noriu paraginti visus įsijungti, jeigu turėsit klausimų ar pastebėjimų, ar net nežinau, pataisimų kokių nors. Tai tikrai labai raginu visus dalyvauti. Čia, žodžiu, toks formatas turbūt laisvesnis. Ir prieš pradedant mūsų pokalbį, aš norėčiau padėkoti Kirdiejų rūmų kaimynams, tai yra kaviniai Strange Love, kurie mums paskolino elektrą. Tai labai raginsiu po renginio pas juos užsukti ar kavos ar kažko, bent taip mūsų, nu mes patys aišku irgi naisim, bet bent taip mūsų vardu jiems atsidėkoti. O susirinkome čia, tai festivalio, paveldo festivalio Heritas proga iš tikrųjų. Nors jis dar neprasidėjo, bet šitas mūsų pasimatymas yra iš ankstinis festivalio renginys ir susirinkome pasikalbėti, kaip jau kokius du kartus minėjau, apie erdvę, kurioje mes visi ir esam. Ir turbūt pradėti reikėtų nuo priežasties, kodėl mes nusprendėme būtent apie šią erdvę pasikalbėti. Tai veikiausiai menka paslaptis, bet galbūt kas nors dar nesate girdėję, kad šiuo metu savivaldybė sprendžia, ką daryti su tais Kirdiejų rūmais. Ir sumanimas yra kokia nors panaudos ar panašiai teisė, na, juos paskolinti ar tiesiog perduoti Vilniaus muziejui. Tai, žodžiu, nusprendėm truputėlį atlikti savo namų darbų, na, ir, žodžiu, pasiaiškinti, kaip čia tie Kirdiejai, kas ir ką. Ir taip pat norėčiau pristatyti pokalbio dalyvius, kurie šiandien atėjo čia pasikalbėti. Tai šalia manęs sėdi Mindaugas Repšys, kuris buvo kadaise prieš turbūt 20 metų čia veikusio Barboros kvoto gyventojas. Tada yra mano kolega, istorikas Povilas Andrius Stepavičius, kuris atliko išsamius namų darbus ir, na, perskaitė turbūt viską, ką įmanoma greitai rasti ir nebūtinai greitai rasti apie šios Kirdiejų rūmus. Na ir paveldosaugininkė Viltė Janušauskaitė mums truputėlį gal apie kontekstą papasakos visą paveldosaugos ir, na, tiesiog. Tai turbūt pirmasis klausimas, nežinau, būtų skirtas Povilui ir gal galėtum trumpai papasakoti apie Kirdiejų rūmų istoriją. Na, kada jie čia atsirado, kodėl jie čia atsirado ir kaip jie keitėsi laikui bėgant. Na, nes jie nors priklausė iš pradžių vienai ar ten kelioms giminėms, po to truputėlį pasikeitė paskirtis ir, žodžiu, tu gal papasakoki daugiau truputėlį. Gerai, sveiki visi. Aš čia taip dariausi namų darbus, tai aišku, aš ką užsirašiau, nes daug pavardžių, daug vardų, daug amžių, dabar kankinsiu jūs visus, ten va 1600, ne, iš tiesų juokauju. Iš tiesų pabandysiu taip gal trumpai glaustai pristatyti tokios įdomios vietos, nesutiksite, įdomi vieta, didelis kiemas, kažkokie rūmai, va 3-4 aukšto, ne, jeigu čia priskaičiuosim kažkokios va patalpas. Bet iš tiesų tai viena paslaptingiausių turbūt šitos erdvės Vilniaus vietoje, ne? Turime Lietuvių kultūros centrą čia šalia tokį didelį pastatą, jeigu taip atsimenu pavadinimą, turime Liaudės kultūros, atsiprašau, turime Bernardinų sodą, kadaise Sereikiškių parką, na ir taip turime pilies, va, už mūsų medžiai dabar užstoja kalną, tai kažkaip su tais daiktais dalykais viskas aišku, o su šita vieta tai šiek tiek neaišku. Šitoje vietoje žinoma, kad jau 16 amžiaus pabaiga, 17 amžiaus pradžioje, na, kažkas vyko, kad jau statėsi, yra erdvė, kad jau statėsi kažkokie pastatai, kažkokie rūmai. Ir 17 amžiaus pradžioje žinome, kad toks Kirdiejus, tu aš tik tai jo vardą atsiminsiu, jeigu jūs nieko prieš, nes du vardai, Vladislovas Antanas toks Kirdiejus, jau žinome, kad turi čia rūmus 17 amžiuje. Jie nukenčia per 17 amžiaus vidurio negandas, kai Maskvos okupacija vyksta. Na, turbūt ir sudega per 17 amžiaus pradžios gaisrą, bet baisiai daug tiksliai nieko nežinome. Bet tai žinome, čia stovėjo rūmai, buvo toks Kirdiejus ir nuo to laiko vadino Kirdiejų rūmais. Vėliau 17 amžiaus pabaiga, na, Vladislovas Antanas numiršta ir tada jo žmona pradeda tokią labai smagią kelionę per kelias santokas. Ir pirma santoka, jinai paveldi iš Kirdiejaus, tada jinai paskui susitokė su tokiu, atsiprašau vėl pavardė, tai žinokit, aš sakiau, jūs pakankinsiu,
Krišpinu su tokiu susitokė, tada šitie rūmai tampa Krišpinų rūmais, bet Krišpinas irgi numiršta, tada jis susitokė su Oginskiu, tada tampa Oginskiu rūmais. Na, vienu žodžiu, tai supratote, kad paini istorija, rūmų savininkai keičiasi, rūmų pats išvaizda irgi keičiasi nuolatos. Šita teritorija, ką mes dabar jie sėdime, tai maždaug iki 19 amžiaus vidurio galima turėti minėti. Mes sėdėme tik dalyje tos teritorijos, nes šitiems rūmams šitai erdvėj priklausė ir antras sklypas, kuris yra už šitos sienos, kur rotonda stovi ir buvo yra žinoma prašyta, kad nuo Vilnelės kanalo, kuris buvo dabartinėje, vat, Barboros Radvilaitės gatvėje buvo Vilnelės kanalas, nuo šito kanalo iki Vilnelės krantų viskas priklausė šitiem rūmams. Buvo toks didelis dviejų sklypų, mums taip paprašiau suprasti, statinys, erdvė ir panašiai. Na, 18 amžius irgi nelabai laiminga šitiem rūmam, švedų okupacija, šiaurės karas, vėl rūmai nuniokojami, kurį laiką be savininkų stovi, man atrodo, 18 amžio 50-mečio ar 40-mečio žemėlapį pažymėti kaip apleisti, bet savo tokį turbūt apogėjų ir aukščiausią tašką šitie rūmai ir šitą erdvę pasiekė 18 amžiaus pabaigoje, kada tokia edukacinė komisija, ta pirmoji Europoje ir pasaulyje švietimo ministerija, jos nusiperka ir atiduoda Vilniaus universitetui. Ir tada prasideda tikrai turbūt na, toks aukso amžius šitai erdvėj, nes jau toksai Georgas Frau Forsteris atvykęs į Vilnių, jau norisai čia galvoja apie botanikos sodą. Pirmais jį, kurie na, pilies ten, žinote, gatvė, vienam iš kiemų. Bet jisai čia užsibūna, aišku, jam čia daug kas nepatinka, jis toks iš vakarų, jam čia viskas šlykštų ir nuobodu, tai jis greit išvažiuoja. Ir galiausiai vis tiek universitetas kažką suka galvą, nu, ir galiausiai čia nusprendžia tą botanikos sodą kurti, būtent tame antrajame sklype, kuriame dabar stovi rotonda ir kuris siekia vat, iki Vilnelės krantų. Na ir nebūtų universitetas, kaip visą laiką turbūt pagrindinis klausimas jam, kur apgyvendinti profesorius ir panašiai, kur čia sukišti tuos mokslininkus, nes tie seniai rūmai nėra dideli. Tai čia įkuria profesoriams būtus. Ir gamtos kabineto profesoriai čia apsigyvena, ir Jundzelas toksai apsigyvena, na ir jie čia puoselėja sodą, padaro jį tikrai labai gražų, angliško stiliaus ir visą tą erdvę, kurią dar kartą jums parodysiu, už šitos sienos iki Vilnelės yra apsodinama įvairiausiais augalais ir įsikuria tas Vilniaus universiteto botanikos sodas. Na, bet universitetą uždaro 1832, o po kurio laiko uždaro ir botanikos sodą. Teritorija atitenka valstybei, tuometiniai Rusijos imperijai, kadangi yra kuriama Vilniaus tvirtovė, tai dalis botanikos sodo atitenka tvirtoviai. Čia apsigyvena šitame name ir kareiviai visokie, ir generolai, ir taip pat vienu metu net Vilniaus miesto prezidentas, arba šiais mes laikais suprastume meras apsigyveno. Ir vat po šito 19 amžiaus tokio apogėjaus mes apie šitos rūmus sužinome vis mažiau ir mažiau. Veikiausiai jie buvo padaryti gyvenamąją patalpą. Šitam tarpukario laikai žinome vat šitoje mažoje vietoje, kur uždarytos durys veikia baras arba baras valgykla Viktorija pavadinimu, apie kurią žinome iš vienos nuotraukos ir iš aprašymo, kad ten su sanitarija nelabai gerai buvo. Didesniam pastate veikiausiai ir veterinaras kažkoks gyveno veikia, bet pagrinde nuo tarpukarių ir sovietmečių čia buvo tokie gyvenamieji butai. O paskui jau tų rūmų istorija link 20 amžiaus antros pusės, taip šiek tiek jau priblėsta, jau mes nelabai ką žinome. 81 metais paveldosaugininkai daro tokius super tyrimus, ištiria kokios spalvos tie buvo rūmai, darom archeologiniai kasinėjimai, randama čia koklių, šūkių, vazos gabalėlių, čerpių ir panašiai. Bet 81 metais paveldosaugininkai irgi daro išvadą, kad na, čia puikia vieta būtų muziejai. Tai matote, nelabai kas keičiasi šitame Vilniaus mieste, ar tai apleisti rūmai nuo 17 amžiaus tie patys, ar ta pati idėja įkurti muziejų. Tai pat trumpai tiek turbūt apie istoriją. Ruošiantis šitam pokalbiui teko perskaityti kelis tekstus, publikuotus žiniasklaidoj, kur na, irgi aprašyti, ne va, tai kažkokie faktai iš kirdiejų rūmų istorijos. Ir čia mes su kolegomis irgi ruošiantis šiam renginiui bandėm išsiaiškinti, kadangi radom vieną tekstą, kuriame paminėta esą kirdiejų rūmuose, ten 19 ir 20 amžiaus sandūroje veikia tokio Šumano restoranas. Žodžiu, ir mes ten aiškinomės, nu ar čia tiesa ar ne, nes iš nuotraukų kitaip visai atrodo ir supratom, kad turbūt ne. Tai aš noriu dar tokį kaip
papildomą klausimą tau, Povilai, užduoti. Žodžiu, dėl mitų apie girdėjų rūmus. Nu, tuose tekstuose populiariuosiuose, kur galima nevatai rasti kažkokias santraukėlės šių rūmų istorijos, matyti ir daugiau tokių yra ir gal galėtum truputėlį, na, juos pakomentuoti ar sugriauti, nežinau, tuos mitus. Du, jo, mitus visą laiką istorikams smagu griauti ir tenais juos kramtyti ir išspjauti visaip. Tai iš tiesų visa painiava su šita teritorija nėra vien tik tai, kad šitie rūmai, ne, kur dar kartą pasikartosiu, esame Barboros Radvilaitės gatvė 4-6, čia mano dešinė yra 4, ten yra 6. Ir šita gatvė irgi labai keitėsi. Pradžioje, kaip ir minėjau, buvo Vilnios toksai Vilnelės dirbtinis kanalas, kadangi čia ir malūnas šalia visai stovėjo, kur toje gatvėje, jeigu žinote, automobiliai stovė, tai ten buvo karališkasis malūnas. 19 amžiaus pabaigoje nusausinus kanalą pasidaro gatvė, jinai pavadinama Botanikos gatvė, paskui Krulevska gatvė arba karališkoji gatvė. Ir tada prasideda didžiausia painiava turbūt šitos vietos istorijoje. Nes visi, kas yra rašę apie šitos rūmus, kas yra domėjęs ir panašiai. Visą laiką pamiršta tą tokį paslaptingą lietuvių etninės kultūros centro pastatą. Teisingai dabar pasakiau, ne? Kuris dabar yra Barboros Radvilaitė 8. Tarpukariu vienu metu šitie adresai turbūt atrodė, nu, labai keistai. Šitas pastatas mažiukas buvo 2. Tada tas pastatas, kuriam yra etninės kultūros centras, buvo 4. Šitas koks pastatas buvo, nieks nežino. Ir dėl to visi ir maišo. Šumano restoranas ir buvo tame veikiausiai etninės kultūros centre lygiai taip pat. Aš irgi varčiau šitas, ruošdamasis diskusijai, varčiau adresų knygas ir džiaugiausi, o aš jums čia papasakosiu, kaip čia buvo moterų profesinė siuvimo mokykla, kaip čia buvo faina ir, čia, ir siuvimo mokykla, ir daktarai, dantistai ir panašiai. Paskui viskas kitame pastate buvo. Tai ir lieka toksai pastatas be nieko su šiek tiek išgalvota istorija, net ir turbūt jo pavadinimas rūmai yra šiek tiek išgalvota istorija, nes 81 metais paveldosininkai tokia labai įdomi išvada padarė, žinoma, jie labai daug dokumentų priskaitė, kurių mes dar nespėjome patys turbūt peržiūrėti, tai jie padarė išvadą, kad nu, rūmais čia galima tik su išlyga vadinti, jie rūmais tik tai atrodo. Bet patys kirdėjai ir ten vėliau su kirdėjai žmona vykę nuotykį ir ten persidantys tie rūmai kitiems vyrams, labiau rodė, kad čia tokie žiemos rūmai. Tai jie net patys vadino šitą pastatą ne rūmais, o tokiu mūriniu namu. Nu, tiesiog pasisekė, kad jis turi didelį kiemą, turi vežiminės ar klidės, oficiną ir panašiai. Ir taip pat dar tokį čia didelį medinį pastatą turėjo, kuris neišliko. Ir visi šitie, na, dabar, kai mes esame įpratę skaityti apie šitą vietą rūmai, tai mums iškart, nu, simbolizuoja, nu, tai rūmai, tai vat kaip čiagi turėjo gyventi, nu, turbūt Žygimantas Augustas koks nors su Barbora Radvilaitė čia jau tikrai, ar ten koks Vytautas gal čia net atėjo, pabuvo, bet iš tiesų ne. Tai mes dabar gyvenam, vat, man atrodo, didžiausius mitus ir sukelia tas rūmai. Nes rūmai, nu kur restorano kurs, nu tai iš kur rūmose, kurgi bus mokykla kokia krūta, nu tai iš kur rūmose, bet ar čia rūmai, ar ne? Tai turbūt mūsų ateities gal tyrimai labiau parodys. Tai 81 metais dar rūmais nesivadino? Ataskaitoje vadinosi. Ok, supratau. Tai tada aš jau paklausiu Viltės. Žodžiu, kaip jau Povilas ir minėjo, sovietmečio čia buvo svarstoma ir muziejų įrengti, ir vyko kasinėjimai, ir galų gale nelabai kas čia įvyko, tai ar su kažkokiu paveldu sovietmečiu dažna praktika, na, nežinau, tiesiog ištirti ir palikti ir kad nieko čia nevyktų. Na, nežinau, čia ir taip ir ne, to nėra tokio vienareikšmiško atsakymo, nes iš tiesų, viena vertus taip, sovietmečio visa ta realybė, visi tie trūkumai, deficitas, ekonominės ribotos galimybės ir panašiai lėmė, kad ne tik su paveldo daug yra projektų, aš dabar va, muziejui yra ekspozicija ar ne, nerealizuoti projektai, tai yra ir iš sovietmečio, nu ir daug kas būdavo suplanuojama ir nerealizuojama, tai rūmai šiuo atveju neišimtis. Iš kitos pusės sovietmečio paveldosauga, kuo pasižymi ir visa sovietmečio ta sistema, visuomenė, ekonomika, kad tai yra na, totalitarinė realiai valstybės nuo savybė ir ta prasme yra labai patogu ir labai greita priimti sprendimus. Ir jeigu tie sprendimai yra tikrai ryštingi, reikalingi ir biudžetas kažkoks neutopinis, tai labai daug dalykų Vilniaus senamiestyje tarkim įvyko. Lygiai tie patys visi rekonstrukcijos projektai, regeneracijos projektai, naujos gatvės, pastatų pertvarkymas, tiek išgriovimas, tiek perstatymas, na, atnaujinimas. Visa tai sovietmečiu vyko daug greičiau ir taip, na,
biurokratinė prasme nepalyginamai paprasčiau, negu tai vyktų dabar, kai reikėtų derinti su savininkais privačiai, su interesuota visuomenė, kurio sovietmečių nelabai buvo. Nors iš tiesų, čia irgi toks ekskursas truputį į šoną, kartais sovietmečių būdavo imituojami svarstymai su visuomenė ir yra išlikę archyvose ten tokių žurnalų, kur maždaug vat, paroda kažkokia projekto ir ateina ir visuomenė gali pareikšti nuomonę. Ir tos nuomonės tokios nupoliruotos, kad supranti, kad jos turbūt yra sudiktuotos iš anksto, nes nu, negali visi taip vienodai mąstyti. Tai vat, nėra tokio atsakymo ir taip ir ne. Matyt, kad tai, kad neįvyko, tai rodo, kad nu, gal nebuvo tokio didelio poreikio, gal nebuvo įtakingo asmens kažkur nomenklatūroje, kuris būtų stumęs tą projektą pakankamai. Tai matyt, kad gal čia prasitėse paskui ir nei sovietmetį su miesto muziejum, ar ne, kiek turėjo praeiti nepriklausomybės metų, kad jis galų gale atsirastų. Tai čia matyt, ne tik sovietmečio simptomas dėja. Ir aš turiu dar vieną klausimą. Šovus į galvą paminėjot na mūsų parodą ir iš tikrųjų aš vaikščiodama po parodą, anksčiau nebuvau pagalvojęs apie tai, kad na sovietmečio iš tikrųjų nemažai senamiesčio erdvių buvo prakirsta tam, kad būtų, na, suformuoti kažkokie skverai, žaliosios erdvės, tas miestas ale pravalytas, na, ir toksai truputėlį pažalintas. Tai ar jums netrodo keista, kad, na, centre yra vat tokia erdvė, kurią galima nu visiškai paversti parku ar skveru, tarkim, šitas kiemas ir užuot, na, apsiemus tiesiog tą ir taip žalią erdvę kažkaip prižiūrėti, iškertamos naujos erdvės. Čia toks ne visai tiesiai apie rūmus, bet kažkiek susijęs. Taip, tai visų pirma, ta žalinimo, vadinkim, ar pastatų valymo tendencija būdinga ne tik sovietmečiui, tai yra tokia labiau gal modernizmo urbanistikos tendencija, kur toks šūkis, lozungas galėtų būti, kad visoms gyvenamosioms patalpoms reikia saulės, oro, na ir pageidautina žalumos. Tai tas vyko ne tik Lietuvoje, tai vyko ir Vakarų Europoje. Aišku, skiriasi masteliai, skiriasi šiek tiek priemonės, bet skiriasi laikotarpiai, kiek ilgai tai buvo taikoma, bet ta tendencija vyko. Ir kalbant apie Vilniaus senamiestį arba apie kitus Lietuvos senamiesčius, tai reikia suprasti, kad čia irgi galiojo tos sovietinės planavimo normos, visi snipai. Ir ką jie sakė, kad senamiestis buvo prilygintas gyvenamajam rajonui, čia irgi atskira diskusija, nes vyko, kad gal reikia paversti į negyvenamojų rajonų, sakykime, muziejumi po atvirų dangumi, tokiu mega muziejumi, ir tada būtų galima tų normų netaikyti. Bet kol jis buvo gyvenamasis rajonas, tol buvo taikomos normos, kad turi būti na, nedidesnis negu tam tikras užstatymo tankis, tai yra kiek pastatų stovi viename, sakykime, ten kvadratinėme kilometre. Ir būtent siekiant kažkiek bent priartėti prie tų sovietinių normų ir buvo griaunami tie pastatai. Tai šitas klipas šiuo atveju, na, jis visiškai nebuvo probleminis, todėl kaip ir nereikėjo nieko su jo daryti. Jeigu ten kažkas gyveno, nu, tai matyt vyko arba natūralus dėvėjimasis ir gyventojai kaip galėjo taip tvarkėsi, arba kažkiek gal būdavo ir centralizuotai paremontuojama, bet na, tai irgi senamiesčio kontekste šitas pastatas, na, jis nebuvo tuo probleminis, kad jis nebuvo per tankiai užgrūstas. Jis, na, net jeigu, sakykime, nebuvo kažkokių patogumų, kaip kad kanalizacija, tai net ir lauko tualetui čia yra pilna vietos. Kai mes palyginam tą, su tuo kvartalu, kur dabar yra įsikūręs muziejus, kuris buvo labai tankus, ir ten yra liudijimų, kad buvo namuose būtų be tualetų, buvo su tualetais virtuvėse, buvo būtų be langų. Nu, tai įsivaizduojam, kad čia yra, nu, toks penktailis dalykas, lyginant su kitais. Tai matyt, dėl to jis ir išliko taip, na, truputį nuošalėje. Supratau. Na, tai mes sužinojame šiek tiek apie rūmų, kaip ir pačią pradžią, ir tenais tokią keliavimą jų iš rankų į rankas. Sužinojom, kad sovietmečiu buvo svarstama čia kurt muziejų ir taip ir jis nebuvo įkurtas. Na, ir mes žinome, kad po nepriklausomybės, turbūt po nepriklausomybės, čia veikia skvotas, Barboros skvotas. Tai aš tokį gal bendrą klausimą jums, Mindaugai, užduot norėčiau, kaip atrodė gyvenimas skvote, nes nors aš žinau, kad auditorijoje šiandien čia yra žmonių, kurie yra taip pat gyvenę Barboroj, bet turbūt dalį visai įdomu, kaip atrodo ta kažkokia bendra būtis ir tikriausiai laisva būtis. Sveiki. Sveiki.
Tai nežinau net nuo ko pradėti, nes gyvenau čianais. Bet nebuvau tas, kuris čia atėjo pirmas, kaip skvoteris. Buvo žmonių, tai istorija tokia, kad kai pasakoja senesni gyventojai, tai iš Kauno Stepo Žuko dailės mokyklos pabaigė studentai, atvažiavo į Vilniaus dailės akademiją studijuot. Ir man atrodo, kaip jie pasakoja, tai nebuvo nepriklausomybės laikai, o tai buvo pati pabaiga prieš paskelbent nepriklausomybę. Buvo problemų su bendrabučiais. Jie bandė gauti vietas ten dailės akademijos bendrabutį, nepavyko. Ir tada nusprendė, kad reikėtų kažko pasieškoti mieste. Ir pavaikščia kauniečiai rado šitą namą ir dabartinį Užupio alternatyvaus meno centrą, kuris irgi, kaip žinot, buvo skvotas ilgą laiką, dabar ten statusas gal kitoks. Tai ir alternatyvos buvo tokios, kad šitas namas buvo išdaužytais langais, bet su veikiančiu šildymu centriniu. Ir iš krano tekėjo vanduo, o Užupį to nebuvo, bet buvo romantika, kaip jie patys sakė, kad buvo galimybė nusimyšti per langą į Vilnelę. Tai bet, kaip be būtų keista, nugalėjo matyt racionalus protas ir pasirinko šildomą namą, stiklus matyt kažkaip susidėjo. Na ir gyveno kurį laiką. Dar žinau, kad... Miestas vis norėdavo, aišku, juos iškraustyt, ir mus irgi vėliau, bet dėka Stasio Urniežiaus, jeigu neklystų. Urniežiaus tikrai, o Stasio, nežinau, man ar... Man atrodo, kad Stasys Urniežius, kunigaikštis Vilgaudas, jeigu dar prisimenat, jisai vienu metu buvo Vilniaus tarybos narys, ir jo dėka išrašė leidimą gyventi, neterminuotą, kuriuo paskui gyventojai ir atsimušinėdavo nuo... visų Vilniaus klerkų ir tarnautojų, kurie vis čia bandė kažką iškraustyt, bet kadangi buvo leidimas, pasirašytas su antspaudu, neterminuotas, tai pavyko beveik 15 metų ar panašiai 15 metų čia nais pragyvent. Ir akademijos studentam, ir paskui jau nebe studentam. Aš čia atsiradau asmeniškai po to, kai eilinį kartą buvo pakeltas kažkoks vajus, kad reikia iškraustyt. O nu, mes pankavom ir į pankavimo visą ideologiją įeina visas gyvenimas tokiuose namuose, kurie yra nu, nenaudojami ir kodėl jie turėtų stovėti tušti, taip kaip dabar. Ta laika, kol niekas nežino, ką su tuo daryti, atsit gali pagyventi žmonės. Tai buvo pakeltas eilinis vajus, kad reikia iškraustyti vėl, su tokiu nelabai aišku, ką po to daryti. Ir mes kaip pankeliai prisijungiam prie gyventojų, kad mes toj čia padėsim, sukelsim čia daug triukšmo, padarėm čia porą koncertų šitam kieme, groja visokias grupės, kažką spauda parašė ir kažkaip pritilo eilinį kartą tas planas. Nors jisai ir be mūsų būtų pritilęs matyt. O namas įspūdingas, nežinau ar rūmai ar nerūmai, bet... Mes tai kaip rūmose jautėmės. Turėjom lubas po, ten aš nežinau, po antram aukšte lubas, ten gal po kokius 4 metrus, jeigu nedaugiau. Visi santechniniai mazgai, vonios, dušai, viskas buvo. Gal ten kažkur nebuvo vandens, bet kažkur kitur, kitam kampe buvo vandens. Ten atsivedėm viską, pasidarėm ir dar čia yra nugriauta iš tos pusės. Buvo, nežinau, matyt, tarybinių laikotarpių pristatyt buvo priestatas. Pirmas aukštas buvo galbūt mūrinis, o antras buvo didžiulė terasa. Jinai buvo medinė, su labai daug langų, nors net ne langų, jinai buvo tiesiog įstiklinta. Ir man atrodo, kad pirmas aukštas to kairios dalies, jisai priklausė gal parko tvarkytojam ir teniso kortų prižiūrėtojam. Bet jie ten irgi nelabai lankydavosi, tai mes irgi užgrobėm tą dalį vėliau ir toj terasui linksmindavomės. O pirmam aukšte buvo irgi Stasio Juškaus dailės galerija, kuris mano supratimu irgi buvo toks pats skvoteris, bet piktas. Visą laiką stengdavosi iškraustyt, eidavo į savivaldybę, sakydavo, kad taip negali būti, čia antram aukšte, benamiai. Jie ten lėbauja, juos reikia iškraustyti.
bet finale, kai kraustė, tai iškraustė visus ir tą patį amžinatilsį galerininką. Na taip. Iš tikrųjų, tai Kristijonas galėtų papasakoti daug, nes jisai praktiškai gimęs šitam name. Jo tėtis buvo vienas iš tų Dailės akademijos studentų, kuris... Tai, okei, reiškia, kažkas buvo iš Stepžukės, kažkas buvo samamokslinis. Bet Kristijonas iš esmės gimė šitam name ir gyveno irgi labai ilgai. Mes paskutinėje iš antrojo apsikraustėme, kada aš nebūtų. Tai tikriausiai buvo paskutinioji žiema, kada mums Artūro Zuoko Hebra, toks grinius, mums atjungė šildymą ir vandenį. Ir mes dar bandėme išsilaikyti paskutinėje žiemą, tačiau jau buvo labai komplikuota. Mes įsistatėme buržuikę, prasivedėm ją į senus pečių tuos portus ir vandenį nešdavomės iš Užupio dabar tos esamos kolonėlės, kur jinai yra centre. Ir na, tokia buvo ta paskutinioji žiema, jau ganėtinai stipri. Ir vėliau, kai išsikraustėme, visas tas carinės puošmenas ir taip toliau, nes interjero dekoro autentiškų buvo išlikę visai nemažai. Statybininkai tiesiog paėmė ir sumetė čia į krūvą, sulaužė ir panašiai. Na ir vėliau pakeitė ir perdangas sienų ir taip toliau. Tai, nežinau, daug ką pasakot, bet... O kelintais metais? Kelintais metais mes išsikraustėme, reiktų pasižiūrėti archyvus, bet apie 2003-ieji kažkur tais apie tada. Aš buvau 5-oje ar 6-oje klasėje. Tai... Taip. O kaip jūs jaučiat čia gyvendamas? Aš jaučiausi nuostabiai, tai buvo mano geriausi metai, nes mano žaidimo aikštelė buvo katedros aikštė čia. Na, jis, nu, ta prasme, aš nežinau, ar vaikas gali užaugti geresnėje vietoje. Tai tie. Čia gal reikėtų pasakyti, kad na, Giedrius, Kristijono tėtis ir tie, sakykime, akademijos studentai buvo vyresni, mes šiek tiek jaunesni ir audringesni, bet antram aukšte iš esmės buvo du butai. Tvarsim, plati laiptinė, kuri, kaip suprantu, neišliko, ir va, dešinioji dalis buvo, kur taip, gyveno mes, Kristijonas mes ir Giedrius. Dviem blokais pasiskirstė visą laiką. Šeima, sakykime, ir saugi vaikui aplinka, o kita pusė buvo, tvarsim, čia aš galbiškai taip... Koncertuose nesijausdavau saugiai. Bet koncertas būdavo vieną vakarą per metus ten ar kažkaip. Nu, kitoj pusėj buvo daugiau nu, jaunesni žmonės ir ne tokie studentai. Bet nieko tenais kažkokių orgijos nevykdavo. Ta prasme, būdavo viskas pakankamai taip. Buvo visko, bet... Na, pagrindė ten buvo tiesiog menininkų studijos. Na, bent jau dešiniajame blokė. Tapyba. Ir viskas ramiai. O kairiai bendravutis. Taip. Okei, aš tada šitalsiu, po to ką dar duosiu. Aš kadangi nesu gerai pažįstama su to laikotarpio skvotais, nes turbūt per maža buvo, tai ar buvo daugiau skvotų Vilniuje ir ar egzistavo kažkokia, aš nežinau, tų tarp skvotinė bendravimo kultūra, aš nežinau, kaip tai vardinti, bet, na, tarkim, dabar Varšuvoje, pačiam centre vis dar yra vienas toksai labai žinomas turbūt skvotas, Psichodinė, ir tenais irgi ir koncertai vyksta, ir toksai kaip ir du ten? Du tikrai yra Poglos, ne bet, Psichodinė, bet yra Ada Pulavska. Klubas yra, man rodos, nežinau, ar ten skvotas. Kas? Poglos. Poglos klubas Ada Pulavska yra Varšuvai vis dar. Bet šiaip jo buvo, nu, iš esmės tinklas čia ne tik apie Lietuvoje, jisai gal buvo po nepriklausomybės paskelbimo ir po tos sovietinės... Na, tvarsime, buvo daug neprižiūrimų namų, studentam trūko bendrabučių ir skvotų buvo tikrai nemažai. Buvo, tvarsime, tai, kad žmonės išsirinko gyventi čia, tai nereiškia, kad Užupis, kaip žinot, irgi neliko tuščias. Ten atsikraustė kiti jauni žmonės. Ten, kur yra dabar, nežinau, kuris fakultetas universiteto, bet įėjimas yra iš Daukanto aikštės, kairėje yra Broma, gal, nežinau, kuris fakultetas, gal filosofijos. Tenais irgi buvo skvotas, kuriame irgi pirmas aukštas, įėjus į namą, atrodė, kad tiesiog avarinis namas. Laiptai buvo, nu, tikrai buvo baisu jais lipti ir taip toliau. Bet antram aukšte buvo pakankamai normalus
normalus jaunų žmonių supratimų būtai ir gyveno, irgi studentai, neatsimenu iš kur, bet esu tenais buvęs. Nemažai žmonių šiaip gyveno, tikrai esu girdėjęs istoriją, kad viena paskutinių skvoterių, tai buvo užupį moteris, kuri nieko nesusijus, nei su jokiais menais, nei judėjimais, nei ten alternatyvam ar dar kažko. Jis ten gyveno irgi labai ilgai ir ją ilgai bandė iš ten iškraustyti. Bet čia matyt labai susiję su, nežinau, komunaliniai būtai, kooperatiniai būtai, privatizavimas ir taip toliau. Tai tuo laikotarpiu buvo daug tokio turto, kuris priklausė kažkam. Gal savivaldybėm, valstybėm ten. O šiaip visoje Europai tai yra... Vienas iš pavyzdžių yra Olandija. Nežinau, jie turbūt jau vėliau pakeitė tą įstatymą, bet ilgą laiką Olandijoje buvo įstatymas, jeigu namas yra nenaudojamas ten porą metų, tai bet kas gali ateiti į jį ir gyventi, o savininkas, privatus asmuo, norėdamas iškraustyti tuos gyventojus, turi kažkokiai ten, sakykime, komisijai ar ministerijai ar kažkam įrodyti, kad jisai turi planą, turi sumanimą, turi projektą ir turi pinigų tam projektui įgyvendinti ir tada ateis ten kažkokie atstovai, pasakys, kad turi įsikraustyti, jeigu ne, ateis su policija ir iškraustys tos nelegalius gyventojus. Bet kol savininkas tiesiog laiko tuščią pastatą, tai pagal įstatymą žmonės galėjo tenais savavališkai jį užimti. Taip pat būdavo Anglijai, irgi, man atrodo, prieš kokį 10 metų tai panaikino. Nu, tai žodžiu, ir dažnai tuose vietose vykdavo visokie kultūriniai dalykai. Ta prasme, apie tai, kad mes šnekam dabar, kad Varšuvoje yra pora tokių vietų, Berlyne yra legendinis Kiopi 137, Kreuzbergo rajone, kuris ten irgi užimtas kokiais 88 metais. Tai dažnai juose yra galerijos, klubai, sporto klubai, nežinau. Tai, ką žmonės sugalvoja ir, taip sakant, grassroots tokia iniciatyva padaro. Čia šitam name galbūt irgi būtų kažnors tokio atsiradę, bet čia, nu, su vieta gal nebuvo, ta prasme, su kvadratūra, kad buvo būtai ir gal nebuvo tokias galimybės, bet kablys, kuris dabar yra kultūros centras, kuri irgi eilinį kartą čia buvo kažkoks kaip išaskylės, kad nori uždaryti, perduot, pakeis paskirtį, padaryti ofisus ar ten beleką. Jis irgi ilgą laiką buvo skvotas. Po to, kai po geležinkeliečių rūmų jis buvo perduotas meno lygai, jaunimo meno centrui meno lygai, kurioje iš esmės buvo anties muzikantai buvo. Vytautas Kubilius ir Petras Ubartas, jie ten bandė padaryti tokį kultūros centrą kažkokį naujovišką, bet jie bankrutavo ir vėlgi lygo neapibriešta situacija ir ilgą laiką tenais buvo undergroundinės muzikos klubas, kuris iš esmės su pertraukom išlikęs iki dabar. Gal jo statusas kitoks, bet jeigu žino, tai pačiam kably yra ten koncertų salės, barai, restoranai ir visa kita, bet vienam kampe už vienų geležinių durų vis dar yra skylė, supuvusi skylė. Gerai, aš dabar Viltę jūsų norėčiau paklausti čia, nežinau, ne va tai bandysiu provokuoti, bet turbūt nesigaus. Kaip jums atrodo, ar reikia iškelti skvoterius ar ne, kaip paveldos augininkiai? Na, ar būtų, ta prasme, ar geriau palikti tokią laisvą kažkokią bendruomenę tokioje erdvėje kaip kirdėjų rūmai, ar uždaryti ir palikti, na, kaip kad dabar yra? Labai geras klausimas. Aš labai panašiai, va, kaip tik ir dabar galvojau ir norėjau panašią temą ir pasisakyti, bet nebūtinai dėl skvoterių. Klausimas yra tas, ar geriau tuščias pastatas, ar naudojamas. Tai kuo visada, nu, paveldosaugoj sakom, kad, ta prasme, jeigu kultūros paveldo objektas yra nenaudojamas, nu, tai jau yra blogai, nes viena, kam jis tada reikalingas, niekam nereikalingas, antra, jisai pradeda fiziškai nykti, nes, na, ypač mūsų klimato sąlygomis, neprižiūrimas ten, nešildomas ir taip toliau. Tai iš esmės aš tikrai palaikau tą mintį, kad kol niekas nevyksta, tikrai geriau, kad vyktų kažkas. Nes, nu, kokį pavojų gali sukelt skvoteriai, ar ne? Nu, gali kažką sunaikinti, bet, vat, kaip girdėjom, čia iš istorijos iš tikro sunaikino ne tie žmonės, kurie gyveno, sunaikino paskui vykdytą restauraciją.
tuos autentiškus elementus, nes irgi tos, čia jau iš sovietmečio ateinanti tradicija, kur na, restauracija, tai reiškia, va, pasikeiskim perdangas, 19 amžius yra nevertingas, išluojam ir taip toliau. Tai aišku, čia aš absoliutinu, taip jau nu, ne viskas visada tai būdavo, bet na, taip konkrečiai šito pastato autentiškumui daugiau pakenkė po to įvykdyti profesionalus darbai, negu tas nesankcionuotas gyvenimas. O tai, kad čia dar buvo ir šildoma, ir vanduo buvo, nu, tai iš vis tobulo sąlygos naudoja ir pastatas to džiaugiasi. Ir kaip, na, o kas gali blogo atsitikti, nu taip, nu, gali kažką nudrengti, gali gaisrą sukelti su buržuikė, nu, bet nuo to niekas neapsaugotas, tai gali atsitikti ir tam pastate, kur negyvena skvoteriai, kur gyvena legalų žmonės. Ir kaip kontrpavyzdį, kas atsitinka su nenaudojamais pastatais, galiu irgi pateikti, kad keičiantis santvarkoms, vat kaip kai kurie pastatai liko nenaudojami ir jie tapo naudojamais ir dėl to didelę dalim išsisaugojo, kai kurie pastatai, na, niekieno tuo metu nesudomino. Va, kaip pavyzdys yra tarp Stepono ir Augyklos gatvė esantis kvartaliukas, va, ne devintukas, tas yra toliau, bet Stepono dominija vadinamoji, ten berods yra 579 Stepono tie numeriai. Tai tie pastatai, jie buvo parengtas projektas, rengė ne restauratoriai, tokie pastatai būdavo laikomi nevertingais, tai rengė komprojektas. Buvo numatyta irgi ten juos išvalyti, pakeisti visas perdangas ir panašiai. Ir, na, sovietmetis buvo iškelti visi gyventojai. Ir tada įvyko santvarkos pasikeitimas. Gyventojų nebėra, pastatai tušti. Kas yra tušti pastatai? Va, minėjo, kad trūko čia langų, ar ne? Nu, tai gal tie langai atkeliavo iš užupio, gal atkeliavo iš kažkur. Lygiai tai toj pačioj Stepono gatvėj, aplinkui gyvenantys žmonės, nu, išdužo stiklas. Nu, sovietmečio pabaiga, nepriklausomybės pradžia, reikia stiklo. Nu, tai dirbtuvė ten dirba kažkur nepatogiai, yra toliau, o čia yra pilna tokio paties dydžio langų. Nu, tai eini vakare ir išsiemi tą stiklą. Nebėra stiklo, atsiranda skylė. Atsiranda skylė, atsiranda gyvūnai. Po to šiukšlių mašina važiavo, nespėjai, tamsu yra apleistas pastatas. Tai tie Stepono pastatai, kai jie jau buvo pradėti paskui tvarkyti po dešimtmečio, jie buvo iki antro aukšto užpilti šiukšlėmis. Kurias užpylė žmonės, kurie gyveno kitoje gatvės pusėje ir paskui tą šiukšlę suosti. Bet na, tokia va yra ta situacija. Tai provokacijos čia dėja nebus, atsakymas vienareikšmiškai naudoti visada reikia. Nu jo, aš kažkaip taip ir galvojau, kad jo, ir dar turiu Povilui vieną klausimėlį. Žodžiu, mes jau kaip šiandien spėjome turbūt suprasti, tai viso šito ansamblio istorija yra tokia, tikriausiai žodis eklektiška būtų visai tinkamas, na, ta prasme, rūmai, botanikos sodas, butai, tada gubernatoriai priklauso, tada kažkokie adresai susimaišė, tada čia muziejų, ne muziejų nori rengti, tada skvotas, skvoterius iškrausto, tada norėta rekonstrukciją vykdyti, na, tenais uždaryta, tai turbūt visa, nu, nežinau, šito pastato istorija kažką yra apie mūsų pačių istoriją ir, nežinau, santykį su aplinka byloja, ne, nemanai? Tai tikriausiai, na, manau, kad taip, na, man tai irgi atrodo, gal net, nežinau, ar mūsų su aplinka, bet gal mūsų su pačiu miestu, ne, santykiai, aš galvočiau, liudyje, nes, nu, tikrai tokia erdvė, vat, ir fainas kiemas, ir pastatas tas įdomus, bet to mes čia kažkada buvom su muziejaus komandai lindė į vidų, ten ir šiurpu, ir faina, ir visaip, ir šitos, va, kur atidarytos durys, irgi ten, vat, 5 centus radau, pavyzdžiui, šiandien lietuviškus, vat, bus muziejaus rinkinį, turbūt įtrauksim, vat, archeologinis kasinėjimas prieš šitą renginį vyko. Bet manau, kad šiek tiek liudija mūsų tą santykį gal su miestu, kad mes labai norime tokius visokius apleistus dalykus greitai paslėpti. Mes norime juos užmaskuoti, mes norime vat, apsimesti, kad jų nėra kartais. Va, kirdėjų rūmai gali būti turbūt toks pavyzdys, kad nu, apsimeskime, kad jų nėra, nes nesvarbu, kad čia va, botanikos sodas neseniai sutvarkytas, ne kavinė yra čia. Jeigu važiuojama į Ronio gatvę į šitą pusę, tai tu tik tos kirdėjų rūmus ir matai, bet tu maždaug užmerki akį, kad čia, nu jo, čia stovi tokie, kas čia stovi, nieks nežino, čia ai, gal kažkas daryta, gyveno va, kažkas. Tai liudėjo, jo, mūsų tokį gal santykį su noriu tiesiog kai kur ne tai, kad kažką smagiai padaryti ir aš turėjau sakydamas smagiai padaryti, tai neturėjau minėje padaryti čia super viešbučio konferencijų centro ir kažkokio labai nučiusti to dalyko, bet na, tiesiog
kartais tas prieš tas erdvės užsimerkiam ir apsimetam, kad jų nėra, čia galėtų daug įdomių veiklų veikti ir man atrodo, mes čia visi, mūsų čia daug, tai mes kiekvienas po 10 veiklų galėtume sugalvoti, ką čia smagaus būtų galima nuveikti, bet nu, paskui atsiriame į visokius ten biurokratinius, politinius ir visokius neįdomius dalykus, apie kuriuos sekmadienio popietę gal visai nesmagu kalbėti, tai va, tai turbūt taip. Gerai, dėkui. Ir aš manau, kad turbūt auditorija turėtų klausimų arba gal pokalbio dalyviai dar nori kokių nors neišsakytų minčių pasakyti, bet nu, aš tikrai labai kviečiu visus įsitraukti į pokalbį ir dabar jūsų šansas šauti kokį nors klausimą, į kurį norėtumėt atsakymą. O, prašau. Povilai labiausiai klausimas. Ar ne, su rūmų istorija, 17-18 amžius, kataklizmai, rūmų istorija pleisti, tai gal galima būtų spėt, nu, kad čia ne pirmasis kvotas įvyko 20 amžiaus pabaigoj, o kažkas jau tada skvotino ir kaip apskritai, gal žinai, na, tais amžiais, kaip ten su nelegaliais gyventojais Vilniuje būdavo elgiamasi ir reglamentuojama ir panašiai. Taip, tikrai labai geras klausimas ir nu, aš net nebejoju, kad nu, tuo metu tai irgi žmonėm trūko, kur gyvent, kur ką daryt, kur būt, kad stogas būtų po na, virš galvos ir vis tiek, nu, mūrinis namas, jeigu apleistas, nu, tai vienas kitas koks praščiokėlis gal ir sliūkina čia pagyvena, manau, kad nu, ir ta prasme, gali būt, va, galim drąsiai steigti, vat, skvotas nuo 17 amžiaus, va, nuo Maskvėno okupacijos, tai būsime turbūt ypatingi visoje Europoje, bet, na, kad tikrai kažkas įsliūkint galėjo kažkas gyventi, naudotis erdvę, nes, nu, čia yra sklypas, nu, tai visai toks ir, nu, primeskime, plius minus 17 amžiaus, tai, va, erdvė tai ta pati, tai čia pastatų, jie keitėsi, aišku, pagrindinis mažiausiai keitėsi, aplinkui esantis pastatai, tai mediniai, tai kažkas. Vis tiek kažkokiu gelžgaliu pasimt, kažkokiu medžiu, nu, naudojama erdvė, tai čia kaip Viltė sakė, nu, tikrai galima sakyti naudojama erdvė. Aš galiu truputėlį čia papildyti Povilą, nes man yra tekę kiek vėlesnio amžiaus, tai yra 18 amžiaus elgetomis pasidomėti. Tai jo, būdavo, kad apleistuose kažkokiuose pastatuose, bet apsigyvena elgetos ar vargšai, bet dažniausiai, nu, nedažniausiai, kiek man yra tekę šaltiniuose matyti, tai priemiesčiuose, bet jo yra, pavyzdžiui, parašyta ten tokio ir tokio, nežinau, tenais name, buvusiame name gyvena, nu, tenais vargšas ir elgeta, nu, tai, bet čia turbūt, jo, tas jau skurdo atvejis būtų labiau, o ne nu, pareiškimo ar kažko tokio, tai va. Valdovų rūmose, man atrodo, vienu metu gyvena. Jo, buvo, kai jie jau buvo apgriauti, jau griaunami, ten irgi žmonės gyveno, pradėjo, žmonės gyvent liktais prieš tai, ne žmonės gyveno. Nu, taigi mėlyno kraujo atstovai. Ne, bet iš tiesų jo, kai pradėjo griauti rūmus, ten irgi apsigyveno, nu, kas norėjo, tai vis tiek langai su stiklais buvo, nu, tai, o 18 amžiui ir pabaigoj, tai irgi prabanga, ir vitražai, tai spalvas ant stiklo eina savo. Bet jo, nu, tai manau, kad įveiklintos būdavo patalpas tikrai. Irgi labai labai smarkiai verždavosi visas šitas patalpas, ta prasme, nuo jų, kadangi centras apsiginti iš vis būdavo neįmanoma, jie lipdavo per tvoras, per visur, išsilaušinėdavo į laiptinę, ten snuduriuodavo, prisineždavo savo ten tų flakušų vadinamųjų, tai jo, jie buvo įnoringi gyventi taipogi čianais, tačiau menininkai buvo šiek tiek konkurencingesni ir juos nugalėjo, tai tiek. Taip, tai aš norėjau prisidėti prie tos švelnios provokacijos ir Viltės, mano Viltės, arba bet kuriu iš kitų pašnekovų paklausti, ne tiesiog apie šitos kirdėjų rūmus, bet apie tokį sovietinį fenomeną ir toksai, iš tiesų paveldosaugoje, kaip iki šiol bent būdavo toks lengvas keiksmažodis, socialinis būstas. Tai yra legalūs gyventojai, bet jau sakydavo, kad jeigu nori sunaikinti paveldą, duok socialiniui būstui, tai legaliai duoti žmonėms, bet tarsi su tokia politinė potekste, kad kuo prabangesnis interjeras, kuo ten gilesnė istorija, tai tuo daugiau vat, nu, nuvertinti ten tuos buvusius gyventojus, kažkokį istoriją paveldą ir duoti kaip po kitai grupė gyventi, kuri maždaug nu, nevertins ir sugadins. Tai gal mums jau reikėtų tada galvojant apie
naudojimą, bet kokį paveldą naudojimą geriau negu palikimą, gal reikėtų dabar jau nuo šitos, ar vis dar tinka šitą taisyklę, ar reikėtų ją permastyti ir kažkaip atšviežinti? Taip, šita taisyklė nėra be pagrindo. Na, pradėkim visur, kur, va, na, ką jau ir Povilas minėjo, aš užsiminiau, ten, kur atsiranda skurdas ar nepriteklius, visada yra ieškoma kažkokių išteklių. Tai galim ir kad ir pokarių, karų pradėti, ar ne, visos dvarų sodybos, kurių ten kokios ten drožinėtos baliustrados, kur ten šimtai dienų meistrų darbo buvo sukuriantos, nes nu, tiesiog reikėjo šildytis. Ir kažin ar gali to žmonės smerkti, nu, jiem reikėjo išgyvent. Tai socialiniai būstai turi tą, va, gal ypatybė, kad labai dažnai ten yra ir gyvenama, balansuojama ant tos išgyvenimo ribos ten, kaip tą daryti. Tai yra skurdas ir aišku, kad kas atsitinka, tarkim, ten yra dažnai nepakankamai šildoma, atsiranda koks nors pelėsis, uždažoma pigiausiom medžiagom, nes nu, vis tiek visi žmonės nori gražiau gyventi ir na, pagal savo galimybės ten tvarkosi ir kažkas gali būti sunaikinama. Na, galų gale perdalinami tie butai, va, ta sovietinė realybė, tų komunalkių fenomenas, ar ne, kur vienas didelis butas padalinamas ten kelioms šeimoms ir faktas, kad na, tai tikrai pakenkia. Bet iš kitos pusės čia irgi negali sakyti, kad tai yra vienareikšmiška, nes net Norvegai jau ta tokia labai turtinga pastaraisiais keliais dešimtmečiais tauta, iki tol aišku buvo visai kitaip, jie irgi sako, kad vienas iš geriausių būdų išsaugoti autentiškumą tą istorinio objekto, tai yra pinigų trūkumas. Nes viena yra, kai išlėto, tarkim, tie žmonės nepritekliuje, jie ten bando kažkaip pasigerinti ir iš tos nepriežiūros jisai sunyksta kažkiek. Kitas dalykas yra, kai ateina žmogus su dideliais finansais, bet na, su pačiais galbūt geriausiais norais, bet na, neturintis to poreikio išsaugoti tą istoriją. Ir irgi pirmasis nepriklausomybės dešimtmetis, Pilies gatvė, naujieji lietuviai nusipirkę butus ir išsikviečia aukščiausios kategorijos jau ten projektuotojo restauratorių ir jis ištyrė, atranda freską. Čia tikra istorija, aš tik vardų neminiu. Ir jam sako, ne, šitą tai užtepliot. Nu, sako, aš taip negaliu, išeina, nu ir žodžiu, ta freska yra sunaikinama. Po keleto metų jis dirba jau kaimynui, atranda vėl freską, na, tik tai kitokia. Ta sako, gerai, restauruojam. Ir pirmasis užsakovas grįžta, klausyk, sako, padaryk ir man tokia, visai čia kietai atrodo. Ir sako, tu ką tik tokia sunaikinai? Nu, tai gerai, sako, tai koks skirtumas, užpiešk. Tai va, tai aš noriu pasakyti, kad pinigai neapsaugo paveldo, apsaugo ta kombinacija, kai yra lėšų, nes tai paveldas yra brangus reikalas, tai yra prabangos dalykas ir suopratis, ir noras išsaugoti. Jeigu yra tik vienas arba kitas, tai nieko gero nebus. Nes suopratis be pinigų visgi gal tada yra geresnis variantas, na, kur ten prilaikai. Arba kad ir nesuopratis be pinigų irgi yra gerai, nes tada nu, specialiai nenaikins. Dažniausiai. Bent jau, na, tiesiog apleis ir yra tikimybė, kad išgyvens tie butai. Ir dabar, sakykime, senamiesti, jau labai labai nebedaug tų tokių būtų likę, bet tie, kuriuose dar galima kažką rasti, tai yra būtent, kurie nepraėjo 90-ųjų, 2000-ųjų tų remontų, kur jau ten buvo viskas kruopščiai nugramdoma, išvaloma ir, aš kaip sakiau, dar vienas va, niuansas. Irgi toks nukrypsta. Nu, čia irgi viskas yra daug kur nuvalyta rūmose viduje. Tai tas fenomenas 90-ųjų dar kur, ir dabar dar vyksta interjeruose, ar ne, kur nusidaužom iki autentiško mūro. O kad ant to autentiško mūro buvo visiškai autentiškas tinkas su visiškai autentišku dažymu, kažkaip negalvojam, nes labai norisi to atviro mūro, nes čia bus gražu. Tai va, tai to nesuopračio dar yra labai daug. Ir aišku, idealiu atveju, čia tie patys norvegai. Paprastai va, gentrifikacija pristatoma yra kaip neigiamas procesas, kad blogai, kad žmonės nepasiturintys išstumiami iš tų prestižinių vietų, kad senamiesčiai keičiasi ir naujamiesčiai ir visa kita. Tačiau aš, kai klausiau to Norvegijoje, sako, ne, nu, bet taigi gerai, nu, žmonių pajamos pakyla, jie visi gauna geresnius ten būstus, kad ir tie patys žmonės iš senamiesčių, na, kas vyko ir sovietmečių visur, ar ne, buvo svajonė išsikelti iš senamiesčio, nes nebereikės kuriant krosnės ir turėsi šiltą tekantį vandenį. Tai Norvegijoje tas požiūris vis dar toks yra, kad, nu, nereikia laikyti dirbtinai tų nepasiturinčių žmonių tose prastesnėse sąlygose, kurių jie negali patys pasigerinti, nes neišgali, o geriau tada jam duoti orę sąlygas kažkur naujoj statyboj, o čia jau tvarkyti gali tie, kurie išgali.
Tai nežinau, tai yra kontroversiškas klausimas labai, bet na, toks irgi, gal valstybė turėtų kažkiek tų socialinių būstų gražiai restauruoti. Bet tada irgi, va, jeigu atei žmogus, kuriam vienodai, nu ar tikrai tada reikia? Tai, va čia tai tikrai yra provokacija. Ar turime dar klausimų? O šita teritorija nėra privati, nes mane vis lik neramindavo užrašas, kad čia atsieit dar rusiškai privati teritorija ir visai nesnyčia kabėjo tokia lentelė ir aš nustebu iš tikrųjų, kai jūs šis organizavot šitą renginį, nes galvojau, kad čia bus kokie būtai. Kadaise buvo, nu... Tai man rodos visai neseniai. Jo, taip, čia... bet, nu, bet čia toks privatumas, kad savivaldybė kažkam perduoda, kad tvarkytų ir ten netvarko. O nebuvo, kad čia priklausė šitam... Arvi, viso to koncerno Arvidui, pamiršau pavardę, nu žodžiu, ir po to su juo labai galinėjosi, nes, nu, čia, o, va, prašau. Jo, tiksliai. Labą dieną, aš Rasa, čia daugiau gal popierių praverčiau šito klausimu. Tai sklypas pats priklauso Vilniaus pilių rezervatui ir teritorijai ir Vilniaus pilių, kaip jinai vadinasi, direkcijai, taip, žemė pati. O pastatai priklauso Vilniaus savivaldybei nuo nepriklausomybės laikų ir jie buvo, va tada, kai iškraustyti buvo skvoteriai, buvo išnuomoti uabams ten ir, žodžiu, 30 metų ir panašiai. Tai tokia, na, tikintis, kad tai bus investicija, kuri prikels rūmus naujam gyvenimui. Ir šitas nuomos laikotarpis baigėsi pernai. Pernai prieš kalėdas ir dabar dalis, ne visi pastatai, o didžioji dalis pastatų vėl priklauso Vilniaus savivaldybei. Turime kaimynus to namo pirmame aukšte, dalį to pastato, nuosavybės teise turbūt, ar ne? Taip, dabar turi UAB Kauno viešbutis ir tai yra kaimynai kitoje gatvės pusėje. Tai yra ir Vilnius viešbučio šeimininkai. Tai va, o šiaip visi va šitie pastatukai aplinkui ir didžioji dalis to rūmų pastato yra dabar Vilniaus savivaldybės nuosavybė. Nu va, kaip gerai, kad neprišnekėjau, nesąmonių. Dar gal kas nors, ką nors pasiteiraut norėtų? Na, jeigu ne, tai Vilniaus muziejaus komandos vardu noriu padėkoti pokalbio dalyviams. Jums, kad atėjote dar tiesa pokalbio dalyviams vėliau, kai pasidėsiu čia visas šmutkes, turėsiu lauktuvį nuo muziejaus, turbūt, na, tokių... pamažą, nežinau, simbolinę dovanėlę už dalyvavimą, tai na, dėkui, kad susirinkote, tikiuosi, kad labai nesušalote po šitais mūsų grybais šildytuvais ir dar kartėlį reklamos, tai kviečiu į kavinę, kuri mums skolino elektrą. Tai dėkui.